Birželio 18 diena, Sierats, 550 km, 6:15 startas. Sveiki, sulaukiau vieno paukščio. Žiūrėsim, ar čia iš varžybų. 15:30. Ne, čia treniruoti. Treniruoti rodo, tai reiškia iš kito etapo. 6:07:47. Tai greitai leidžiasi 21 metų patelė. Einam. Tikiuosi šitas pirmas. Kaip supratote. O, ir dar vienas. Du. Kaip supratote. Metinukas grįžo iš praeito etapo ir pagalvojau, kad pirmas paukštis. Tai va, kada tik tai turiu du paukščius. Patikrinsim. 918 metų patelė. Ai, neižiūrėjau, 18, ne 21 ir 3031. 16:26:28 pirmas ir 16:26:38. Tai va, penktas etapas, o pirmas paukštis buvo iš ketvirto etapo. Pagaliau sulaukiau dviejų paukščių. Tai yra varžybos iš Vyškovo. Penktas etapas. Man 553 km su trupučiu tiesią liniją. Startavo 6:15. Na ir kiek supratau, kelyje buvo visko ir lietaus. Vėjo nėra tokio, bet sąlygos sunkios, taigi tiek laiko praėjo, virš 10 valandų paukščiai skrydyje. Kągi, laukiam kitų. Štai pasirodė dar du balandžiai.
einam. Einam. 19 metų. Ir 20 patelė. Pavargę paukščiai. Jau 4 yra. 16. 34. Tai koks alkanas. Čia keli grūdeliai. Eik namo. Įdomiai padu renkasi. 4026, 1634 ir 15009, 34. Na, jau smagiau truputį. Šiaip daviau 36 paukščius. Atstumas tolimas. -25 šilumos dabar. Rodo ir vės toks permainingas. Tiksliau, praktiškai jokia dabar. Kaip ir palankus vėjelis pietvakariuose sūkės. Buvo iš pietų, iš rytų buvo. Tai silpnas vėjas. Didelės įtakos neturi paukščių skrydžiam. Bet naktį lyjo, drėgmė ir toks šūtinimas. Penktas paukštis. 16. Pažiūrėsim. 16:40. Po 6 minučių 5 paukštis. Išsekė, pavargė. Gal ne tiek išsekė, bet 10 valandų skrydė. Tai sikers vandens su elektrolytu. Patenkintas paukštis didžiuosi. Tas irgi 18 metų, 3042. Tai kaip ir komanda būtų, jeigu įtiltų į procentus, o pasakysiu to, kiek išleista. Taip, išleista 313 balandžių, 63 konkursiniai. 5 etapas, tai mano atstumas ir mano balandžių sąrašas užregistruotų į varžybas 36. Va, leidžiasi 6, matau. Gan iš geros krypties. Jaučiu 3075. Šaunuolis. Labai stengiuosi. Štai kaip jis patenkintas.
ir lizdų pasidžiaugti. Ir palesti, ir... Ei, palesti, ei. Ei, palesti. Geras. Taip, čia rodo 7, bet iš tikrųjų 6 paukščiai, nes vienas grįžo iš praeito etapo. 3.075, kaip ir sakiau. 16.42. Na, ką žinau, ar jisai papuls į konkursinius, bet tikėti verta. Tai grįžo killeris, 7. Einam. 16 metų. Veteranas. Šaunuolis. Pavargai. Septynių metų paukštis. Savo legendinę istoriją. Džiaugiuosi jo. Jo laikas būtų 16.47. Dar vienas nusileido. Kažkaip labai žemai ir iš rytų pusės žemai skrydo, nes pastebėjau. Einam. 19 metų patelė. Einam. Štai. Sparnai paleisti. Atpaukščiai žvalus. Išalkės. Daug energijos išeikvojo. Jo, 1.61. 8. paukštis, 16.49. Tai killerio patelė. Tik išjungiau kamerą ir dar kažkoks sukosi ir nuskrydo. Rytų pusės. Einam. 9. paukštis. Baltas žiedas, 20 metų patelė. Ar nebus 5.002. Thank you.
kelią grįžo. Tai bus 5.002, 16.55, 52. Tai 9. paukštis. 5.002 yra šviesaus atminimo Rimondo Chmeliausko linijos paukštis. Džiaugiuosi jo paukščiais. Štai grįžo 10. paukštis. Prangis, 17 metų patinukas. Nagi. Irgi jau savo atidirbęs. Bet dar sportuoja. Šaunuolis, 10. paukštis. Na, eik. Ei, gerutis, pavargai. Jo krūstai. Yra. Jo patelė laukia. Dešimt iš 36. Na ką, einam, pažiūrėsim, kiek paukščių susirinkę. Matom, yra 17:42. Taip, laikrodis rodo 12, bet iš tikrųjų yra 11, nes pirmas nesiskaito. 11 yra patelė atskridusi 17:03:18. Tai kągi, tuo ir norėčiau pabaigti šitą reportažą iš 5 Vilniaus klubo varžybų etapo. Na, ką pasakysiu, galiu 11 paukščių, tai iš 36 dar nėra trečios dalies, bet džiaugiuosi grįžusiais. Lauksiu ieškančių namų. Ir kągi, visiems vienodos sąlygos praktiškai yra kaip yra. Lauksim rezultatų paskaičiavimo ir matysim, kaip čia mums seksis. Visiems geros nuotaikos, gerų emocijų ir dėkui, kad buvot su manimi. Gediminas Žilinskas, Bogaslaviškis, visiems gėrio. Lietuva. Na ir 12 pabaigai prisistatė. Štai. Matot, kokie pavargė paukščiai. Ne juokas, 553 km šiek tiek tiesa linija. Tai vat yra 19 metų patelė. Štai tokios būklės. Viso, ačiū išdėmesi.